Ištiesk Viešpatie savo palaimos rankančių jaunųjų, Deimanto ir Aistės. Ką tad Dievas sujungė, žmogus te neperskiria. Brangus sužadėtiniai, Deimantai ir Aistė, jūs atėjote į Dievo namus, kad bažnyčios įgaliotinė ir čia esančių liudytojo akivaizdoje Viešpats užantspauduotų jūsų nutarimą susituokti. Meilė kantri, meilė maloninga, meilė niekada nesibaigia. Todėl vyras paliks tėvą ir motiną ir glausis prie žmonos, ir du taps vienu kūnu. Taigi jie jau nebe du, o vienas kūnas. Aš, Deimantas, imu tave, Aistė, savo žmoną. Aš, Aistė, imu tave, Deimantai, savo vyru ir prisiekiu visada būti tau ištikima. Kai laimė lydės, ar vargas suspaus, kai sveikata atvers, ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu, te padeda man Dievas. Juk tavo akis viską pasako man. Ir žodžių nereikia, chemija veikia vėl. Tik tu žinai kodėl, tik tu žinai kodėl. Dangui planetos išsidėstę ir milijardai ten žvaigždžių. Bet jei tavęs nėra, man niekas nesvarbu, man nesvarbu. Ir jei pasaulis pasibaigtų, ilgėčiaus tavo aš. Kol vienu ritmu dvi širdis plaks, išsaugot meilę jums jėgų pakaks. Aistė ir Deimantas! Labai visiems ačiū, kad susirinkot į mūsų šią gražią šventę. Lai židinio ugnelė šviečia ir vilioja, sujungdama dvi širdis ir svajas. Vaikai, lankykit tėvų namus. Dažniau negu paukščiai, kurie atskrenda tik pavasarį.